na malenkam platu. Сквозь бури, дождь и грозы, взяв только сны, грезы и детскую мечту, я тихо уплыву, лишь в дом проникнет полночь, чтоб рифмами наполнить мир, в котором я живу. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть, прежних ошибок груз. Но мой плод свиты из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох. Я не от тех бегу, кто беды мне пророчит, им и сытней, и проще на твердом берегу. Им не дано понять, что вдруг со мною стало, что вдаль меня позвала, успокоит, что меня. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть, прежних ошибок грусть. Но мой плод свиты из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох. Прошлое порву и дальше будь что будет, из монотонных будней я тихо уплыву на маленьком плоту. Лишь в дом проникнет полно красок полный, я, быть может, обрету. Ой, даме, даме, бебе, ой, даме, даме, ой, даме, даме, бебе, ой, даме, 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 ой, даме, даме, бебе, ой, даме, даме, бебе, ой, даме, даме, бебе. Пролетели быстро годы, а ведь был когда-то молод. Пролетела жизнь, как будто сон. Почему сидеет волос, и охрип так быстро голос, и уже живешь вчерашним днем? Повзрослели быстро дети, жизнь прошла, как буйный ветер. Молодые годы, ай, не вернешь. Навсегда друзья уходят, и беда к нам в дом заходит. Даже если ты совсем ее не ждешь. Ах, если б можно было все
не повернуть. На Россию пропали. Тусклый свет роняю свечи, недопитое стоит вино. Отчего в душе так грустно, почему так в доме пусто? И слезами дождь стучит в окно. Пролетели быстро годы, а ведь был когда-то молод. Пролетела жизнь, как будто сон. Ай, почему сидеет волос, и охрип так быстро голос, и уже живешь вчерашним днем. Ах, если б можно было все. Не повернуть.
Thank you.
Аталанда, Светлана, Габуза. Тоги як я, вишко басаре, малице и вантини. Да, ой, мано быстро. Як я нас восторам не. И наша лаури. Се се до баба, Керза, ли пени по до баба, кушеру, то ми карла со како до баба. Малас ке нам ухалго, не? Анжела, сади, Анжела, врас, кинје, пошли бути на дели. Ќе врас ке ерлиска, хто гдо я перлан, кинје опаска. Кој ја хабе нори, керла лиска, за тој ке зали пенја пласа ше. Ајде, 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 И до Яни Падонска буду пескину кус. Тоги цай духаме норе, шеляка за хабе. А до Яфе не дала дукало, я пес, ка я дукало, ренге хабе на канал. Ти пекле канал мурш. Grazie anche io. Io ho un colore di colore svolto. Ma è tanto, ma è tanto. Da seco? Da seco? Da seco? Da seco? Да бъдем усилити, те слава да хам. А че не ябни се, но те разявиш пъти, спирам, че на мое шире се ябни ши. Кто дава, кай дава, но кто дава, викарня, не? Да, но се яке се, кај паше, лако чисто, че ме досаи, то ти наше че бива. Учава, и тук че да купим то сара, да ми раз. А ми и мама, потом, ако ми се бейди на сара, ак ми да яла чисто. Не, ди красам. Варисакир, Зирана, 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 Зирана,
Canal em Sezon. Canal Sezon, mas Thank you.
abi. Yok, ben işte bandayım. Şimdi kendi yolu. Kaldı. Canımızın da öyle bir başlığı var. Ağaca kalpten atlıyor. Ramazan var. Şey var. Şey de şahı. Şey de şahı. Bu kadar ki var abi. Ne şey var? Ti dor, di njën për Manchester. Ti bikin gjum, në ashtë. Ti kërë gjum, të vazhë fejtë të kërë. A to jest to gadzie mam gdzie to pan nie wie co jest to to kurtka nie na ten hajd na też te romny te garpy kubacja się ma nie wie co hajd nie wie co to gdzie ją pał dobra no to próbował się no nie no to pał Замарджу. Мэри Пирад. Да, что он на параджу. Думай, что он тут. Да, что он на параджу. Вот он расчистил, сфанцерген, расслабля. Замарджа со смакалом. Че? Пусть я не думал. Замарджа со смакалом. Замарджа Сразу шутлепе, а когда он рябчик. Надо искать, там все нужно послышать. Бека, халадору феню на подогу. Халадору феню. Халадору на подогу. И он страхадил. А дала помиска, мол, я то. Яла. Замарла тут, не? Яла. На чем не пьёс? Lenka na Agnes Bara, me paraju, paraju. Tu me sunt ele, ai să le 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 le
A doi bani. A doi bani. A doi bani. Vidíte, stan se mi ten, já stan si zorali vlastavy, že jsou šalbe, Švarska na stipen, a kukaj sa s tým stipeny. Zatičáme, je ty jance za té stipeny. Короче, хочу. Да, есть. Надя, не сали. Придуй на следующий день, но не ставить. Okay, now.
nas ima возможности. Ну да, сам канал то вачу нела. Ама, но как ты это мечтал ты? А мне же не смея часто с этим буситу. Ме пиати Яга, мака бы со степен прежде да сам я говорю, что мы с тобой дошли до нашего. Не брали, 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 не Thank you.
si se ne vedo. Yeah.
danguje, tesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, tesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duokums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltas, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Amžinai atilsi duok mirusiam Viešpatie. Ir amžinoji šviesa jam te šviečia. Thank you.
Tėve mūsų, kuris esi danguje, tesie šventas tavo vardas, tai ateinie tavo karalystė, tesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Tas dienas mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirta savo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mūsų sielas, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Amžinai atilsi duok mirusiam Viešpatie. Ir amžinoji šviesa jam te švieši. Amžinai atilsi duok mirusiam Viešpatie. Ir amžinoji šviesa jam te švieši. Amžinai atilsi duok mirusiam Viešpatie. Ir amžinoji šviesa jam te švieši. Teisis ir ramybėje. Amen. Vardą Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Prašom sėsti.
Kas aš tarinčiau? Ne, nes aš tarinčiau. Jis yra labčiai. Polanai prašau. Yeah.
Thank you.
viešpats. Palaiminu mirusio kūną švęstų vandeniu, tai primena gautą krikštą. Krikštu buvome pakviesti gyventi tikėjimu, viltimi ir meile. Būna Dievas jam gailestingas, priimti užuojautą dėl mirusio mirties. Tegul tas skausmas maldoje ir visų susibūrime jisai galbūt liudija, kad išlydyte brangų žmogų. Melskimės, išgirsk viešpatė mūsų maldas, kuriomis nuolankiai prašome tavo gailestingumą ir mūsų brolį, kurio lėpėjo teisę šį pasaulį. Priimk iš visos geramybės šalį ir įvesk į garbingą savo šventųjų šeimą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Melskimės, gailestingas vis tėvė, visokios paguodos dėvė, tavo amžina meilė lydi mūsų žingsnius ir mirties sutemas paverčia gyvenimo aušra. Pažvelk meldžiamai gedinčius ir liūdinčius savo vaikus. Būk viešpatė mūsų paguoda ir stiprybė, kad iš šito skausmo, tamsos ir verksmo būtume pakelti tavo šviesą ir ramybę. Tavo sūnus, mūsų viešpat, savo mirtimi mūsų mirties galome išrovę ir mums gyvybė prisikelė mūsų gražino. Todėl meldžiame padėk prie jo taip skubėti, kad šio gyvenimo kelionę pabaigę su savaisiais susitiktume ten, kur nuo mūsų akių nušluosis į kiekvieną ašarą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Džiaugsis viešpačių žmonės prisikelimo dieną, pasigailėk manęs Dieve iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo. Ateikite Dievo šventieji, viešpaties angelai, pasitikite mūsų brolį, priimkite jį ir nuveskite prieš aukščiausiojo laivę. Te priima tave Kristus, kuris tave pašaukė, o angelai te nuveda tave į Abraomo prieglobstį. Priimkite jį ir nuveskite prieš aukščiausiojo laivę. Amžinai atilsi daug mirusiam viešpatį ir amžinoji šviesa jam te šviečia. Ir nuveskite prieš aukščiausiojo laivę. Dangun te lydi tave angelai, te pasitinka tave ateinantį kankinį ir te nuveda tave į džiaugsmo būstinę. Laikas atsisveikinti su mirusio kūnu, palydime jį į kapines. Jūs galite paimti gėles, rikiuojame su procesiją.
Zachariją. Melskimės Dieve tavo gailestingumo staiga atilsi virusiems, tad palaimink šį kapą ir pavesk įsirgyti vienam savo vyru, vieno kūno šeilse, sustai išvedyti iš nuodėmių. Na, jau čia jūsų. Tavo šventaisiais visai žodėti vėdžiau. Prašom, kad Kristų visų ieškų. Prašom, kad Kristų visų ieškų. Viešpatie, tu verki dėl Lozoriaus mirties, nušluosik liūdinčiųjų ašaras. Meldžiam tave, išklausyk mus. Nuplovi mūsų brolį krikšto vandenį ir paženklinai šventųjų patarpų, priimk į savo šventųjų ir šventųjų šeimą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Matai mus liūdinčius dėl savo pirmųjų mirties, sustiprinus tikėjimą, kruodą ir amžinų gyvenimą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Mes čia mirusiam, kaip čia tikėjimas jungia jį su tikinčiųjų būreis, tik kad tavo gailestingumas tas vienyje jį su angelų plaukais. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Amžinai atilsi dėl mirusiam viešpatie. Ir amžinoji šviesa jam te šviečia. Gulilsiasi ramybėje. Amen. Iš žemės mūsų viešpatie sukūrė ir davė mums kūną, prikelt mums teismo dieną mūsų atpirkėjo. Artimieji žemė užbergit. Pagirtas tavo sūnus Jėzus,
Šventoji Marija Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valandoje. Thank you.
Čajori, a kaj tu me jakš, ne? Jalo sem, ja to ste sa, kaj na pesare i ne ste pijamere. A ja bu grau da roči, cimbali si jeza ti gdje tu je u jamke. Uvijek na pjesku vam boška pa. Žetko je na ovo šokim. И что там коньяк успела? Коньяк. Дюленге, дюленго там. А это да. Да, сейчас это. Вот сейчас я сейчас это. Хайми. Я сейчас это. Сейчас это. Сейчас это. Я не могу.
Hello, dear. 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 Hello, dear.